Daro labai daug metų, visą savo karjerą ir visą savo gyvenimą. Todėl prašau pasveikinti šiltais plojimais mūsų pirmąjį asociacijos svečią, jo ekscelenciją Lietuvos Respublikos prezidentą Valdą Adamkų. Prisipažinsiu, kad žiūrint į šiandieninę mūsų visuomenę, galiu Jums prisipažinti, kad man jį kelia be galo daug ir klausimų, ir net ir rūpesčio. Ir dažnai klausiu savęs, kodėl. Kadangi šventai įsitikinęs, kad po 20 metų, kada šiandieną, reiškia, mes žvelgiame atgal, aš dar nematau to psichologinio lūžio. Ir aš tikrai dar kartą kartuoju, psichologinio lūžio tautoje visuomenėje. Mes dažnai kalbame apie pilietinę visuomenę, apie mūsų brandą politinę. Bet kada aš pasižvalgau ir pasižiūriu į rezultatus, mūsų veikloje ir tas, kas atsispindi kiekvieną dieną, ar tai spaudoj, sakykime, žiniasklaidoj. Faktai kalba kažkaip tai priešingai. Atrodo, kad mes kažko tai negalim atsikratyti, kad kažko tai trūksta mūsų visuomeniai. Kalbame apie ją taip. Ir aš pats, sakant, turėdamas 10 metų įsipareigojimus ir, kaip sakant, kuriuos aš stengiausi įgyvendinti, ne kartą kalbėjau ir svarstėm, ką daryti, kaip daryti, kad paveikti, kad mūsų visa visuomenė turėtų tą, sakyčiau, jausmą, atsakomybės jausmą prieš žmogų pirmiausiai, o to pačiu ir prieš valstybę. Ir manau, nuolatinis ir šiandieną yra, sakyčiau, rūpestis tai, ką aš galvoju, kad mūsų visos problemos, kurios supa mus, mūsų valstybinėme gyvenime, mūsų bendruomenės, sakyčiau, mūsų bendruomenėje, kurioje gyvename ir kūrėme, būtent stoka pagarbos žmogaus žmogui, o iš to išvadoje turbūt pagarba įstatymui, aplinkai ir su to susietomis pasiekmėmis. Aš pradedu svarstyti net ir savo paties nueitą gyvenimo kelią, kuris turbūt čia jokios abejonės neturiu, kad esu nuėjęs ilgiausią, žvelgiant į jūs šitą auditoriją, skaičiuojant metus. Tačiau, man atrodo, galiu grįžti atgal ir suvesti vis tik tai, kad atsakomybės, supratimo, įsijautimo į, sakyčiau, tokį nuoširdų, gryną tikėjimą savo tautą, savo valstybę, savo artimų žmogum, prasideda nuo pat pirmųjų žingsnių. Ir aš pats bandžiau atkurti šitą, kurgi prasidėjo tas sąmoningumas, kuris turėtų visus mus lydėti ir atvesti iki šios dienos ir žengti į ateitį. Ir aš galvoju, kad aš galiu, reiškia, pats pasakyti, kad bent aš savyje galėjau atkurti tai, kad pats sąmoningumas pas mane atėjo, turbūt, kad aš buvau 10-11 metų amžiaus. Ir tai davė ne kas kita, bet mokykla. Mokykla, kuri buvo pirmoji, kuri įžiebė, sakyčiau, tą atsakingumo ir supratimo jausmą, kuris lydi iki šios dienos.